Rungtynės buvo įtemptos kaip ir tikėjomės. Dzūkija paskutiniu metu demonstruoja gerą žaidimą ir turėjo visus sveikus žaidėjus, kas pas juos neįprastas reiškinys. Rungtynės vyko tarsi amerikietiškas kanelės iki ketvirto kėlinio, kada pavyko pademonstruoti mūsų komandai neblogą gynybą, berods įmetė tik tai 3 taškus per 7 minutes, tada pavyko šiek tiek atsiplėšti. Aišku, gaila, kad tos persvaros taip lengvai nepavyko išsaugoti, leidom priartėti varžovam, bet pergalė yra pergalė. Džiaugiamės ir laukiam kitų rungtynių. Ketvirtam kelnyje ar jūs pakeitėt kažkaip gynybą, ar varžovai tiesiog nebeužpuolė? Kaip... Nieko per daug nekeitėm, tiesiog laikėmės savo taisyklių, gal geriau išpildėm, gal varžovai pavargo, gal mes geriau išpildėm. Ir ko pasiekojo, pelnėm lengvus taškus, turėjom galimybės puolimui ir pasiekėm persvarą. Šiandien Iličius ir Valeika prisirinko pražangų, bet atrodo, kad vos ne visą tai geriau šioje. Iličius tikrai daug jėgų turėjo antroji pusėje, tikrai daug taškų primėtė. Na taip, šiandien turėjom baudų problemą, ypatingai su dideliais žmonėm. Jie gana greit prisirinko pražangų, bet kadangi turėjom 3, gal ne visus sveikus, bet jie vienas kitą keitė ir šito nepasijautė. Pavkovičius sužaidė rezultatyviausią sezono rungtynės, akcentavot šiek tiek daugiau jam imtis iniciatyvos, ar tiesiog taip išėjo šiandien? Taip išėjo, jis yra geras žaidėjas. Aišku, jis šiandien žaidė 35 minutės. Gaila, kad žaidėjams nuo suolo nepavyko tinkamai jo pakeisti ir tai yra viena iš mūsų problemų. Ir mes tikrai nesiskundžiam savo pagrindiniais žaidėjais, bet reikia daugiau jėgos nuo suolo. Nežaidė aukštikalnis ir Mantas Kazonas, jie gal traumuoti, ar tiesiog nėra? Ne, pirmoji pusėje nepavyko jų įmesti žaidimą, aišku, galvojom, kad gal antroji pusėje jų prireiks ir buvau pasiruošęs, bet vėliau, žinot, antroji pusėje tiek ilgai prasidėjo nuo suolo, būtų buvę gal ir neteisinga jų atžvilgių, gal ir bijo rizikuoti ir neleidau jų. Ir antroji pusėje vertėmės, vadinkim taip. 4 žaidėjai žaidė 3 pozicijose ir ačiū Dievui, kad jį ištempė, vadinkim, nuodiškai.